Ką tik po dušo Prancūzijoje, besiruošiant išvažiuoti į lavandų laukus, lavandų augimvietės. Bet tai, ką reikia daryti kiekvieną kartą, nu ką aš darau, nežinau, gal reikia, ką darau kiekvieną kartą, kai išsiprausiu galvą, tai naudoju kelis eteriukus. Kadangi daug kas klausėt manęs, kaip juos naudot, merginos gali žiūrėti, kaip naudot. Rodau, demonstruoju. Išsiploviau galvą, aišku, su natūraliais šampūnais, be jokių chemikalų. Jie irgi yra iš enklivingų. Tai va, tada nu rozmariną lašinu. 1, 2, 3, 4, 5. Nu, 5 dėl savęs negaila. Suaktyvinu 3 kartus palei laikrodžio rodiklę. Ir tada išsitrinu. Išsitrinu visą galvos odą. Kaip gerai, kad esam tokiam jaukiam kempingutyje. Taip kvepia. Kvepia jau, ne? Nu va, išsitryniau su rozmarinu. Rozmarinas, jisai stabdo plaukų slinkimą. Ir, na, išvaro tuos, kurie tenai sėdi plaukų svogūnėlius valgo, pavalgo. Ir dėl to plaukai slenka. Tada imu kiparisą. Kiparisą, irgi mono eteris. Taip, irgi lašinu. Iš esmės tai lašinu neskaičiuodama, nes lašinu tiek, kiek, nu, kiek jaučiu, kad noriu. Vėl suaktyvinu 3 kartus palei laikrodžio rodiklę. Vėl viską įtepu į galvą, į galvos odą, bet tik iš vakaro kedrų nepasitepiau, nes tiesą sakant, tai aš jau ir neatsivežiau. Va, taip, eisiu kaip šitą užsienio sakau, orchidėją, kokią kvepėsiu, kiparisais, rozmarinais. Kiparisas ką daro? Kiparisas aktyvina kraujotaką, skatina kraujotaką. Ar tu tepiesi ant kojų, ar ant galvos, tai skatina kraujotaką ir tas yra, nu, turbūt reikalinga ir mūsų galvai, ir mūsų mąstymui, ir plaukų gerovei, sveikatai. Dabar imu ką? Dabar imu lavandą, kadangi tepu, nes neturiu uždėtas aplikatorius, yra čia kaip kvepalas mano. Irgi aktyvinu 1, 2, 3 ir irgi įtrinu į galvos odą. Šiaip geriausiai į visas, į visur reikėtų įtrinti, per pasiekti ir pakaušį, ir galima dar netgi užgriebti sielos vartus su lavanda, ar ne? Tikrai blogiau nebus, bus tik geriau. 1, 2, 3. Štai čia. 1, 2, 3. O ką daro lavanda? O lavanda skatina augimą, plaukų augimą. Tai va, kai naudoji natūralias priemonės, tai plaukai pradeda augti, pasikerpi kartais, pasitvarkai, bet šiaip tokią procedūrą aš darau kiekvieną kartą išsiplovus galvą. Kas iš to bus? Pasižiūrėsite. Jeigu rūpia plaukai ir gera nuotaika, tai ir pasižiūrėkit, kaip tada bus. Voilà. Gražių kelionių, gražios vasaros, gražaus gyvenimo.